Čia konkrečiai vyks diskusijos, pokalbiai su moderatorium, su garsiais Lietuvos žmonėmis. Tai iš esmės renginys ir vyksta dvi dienas tam, kad tie, kurie negalėtų ateiti ar šeštadienį, ar sekmadienį galėtų atkeliauti į renginį, tai iš esmės pokalbiai, diskusijos, jos skirsis. Šiandien yra lygiai 2 metai ir 8 mėnesiai, kada renginio durys vėl atsidarė lankytojams. Tai turime tokių planų.